Atrodo, gyvenime viskas sekasi, bet kai užpuoli nesėkmės, tai su pilnu trenksmu ir tęsiasi daug metų. Stengiasi rasti pozityvo, džiaugsmo kasdienoje, bet paima viršų neviltis. Nu, va, raktinis žodis lenda ir iš tikrųjų visur, va, tie kalboje, paprastai mes išsakom tai, kas viduje yra, nors apie tai negalvojam, tai yra pasamoninės reakcijos, stengiasi rasti pozityvumą, pastangos, tai reiškia neatsipalaidavimas, jeigu stengiasi rasti pozityvumą, reiškia nesutinki su tuo, kas yra dabar ir nori rasti kažką kito, o iš tikrųjų, pirmiausiai, pamatyk, kad esi nepozityvus, pamatyk, kad esi įtemptas, pamatyk, kad esi pagiežingas, nerimastingas, dar kažkoks tai. Pamatyk, kad tai yra. Ir tiesiog leisk savo pabūti tame. Kol tu nepripažinsi to, kas yra dabar, tu neturi jokių šansų pasveikti. Alkoholikas, kuris nepripažįsta savo priklausomybės ir kuris nepripažįsta, kad aš negaliu pats daugiau nieko padaryti, jisai neturi jokių šansų išsikapstyti iš alkoholizmo. Taigi pasipriešinimo pastangos augina ligą visada. Į ką mes nukreipiam dėmesį, tas auga. Jeigu mes nukreipiam dėmesį į prieštaravimą, prieštaravimas auga. Jeigu nukreipiam dėmesį į pikdžiolės, pikdžiolės auga. Ką palaistysim, tas ir augs. Senelis sako anūkui, anūkėlė, kiekvieno žmogaus viduje kovoja du vilkai, juodas ir baltas. Ir anūkas sako, senelė, o kuris nugali? O tas, kurį maitini, tas ir nugali. Taigi, tiesiog, kada mes stengiamės rasti pozityvumą, mes prieštaraujam negatyvumui. Negatyvumas auks nedviprasmiškai. Bet koks teiginys turi savo antiteiginį, prieštaravimą. Ir tada, kada mes kabinamės į vieną pusę, mes automatiškai sutelkiam dėmesį į kitą pusę. Taip jau gaunasi, tai protas surėdytas, jis tiesiog pagauna mus ant šito ir mes atiduodame jam savo energiją.